Siaubo žaidimas Slenderman. Varom, žaidžiam, karočią, štai meniu, kas čia gero. Karočią, viskas išjungta, nes labai kompa konservo dėžė. Ne, ko. Start game, karočią. Paršiuko perce, ble, productions, ką čia nesupras, nieko. Collect all 8 pages. Nu, šitą aš matęs daug kartų, žiūrėjau, kaip kiti žaidžia. Taip, pirmas dalykas, aš nežaidžiu naktį, nes aš visiems esu daug pripisęs proto, kad aš tipo šito žaidimo labai nebijau, bet nerimtų, man buvo baisu, kai aš pirmą kartą pamačiau gameplay, kaip čia žaidžia, išmokau bėgti, štai mes bėgam. Bet kas keista, kad kai bėga, jis laiko savo žiburėlį žemyn, tai aš nieko nematau. Štai turi medį, medis primena mano ryte stovintį pimpalą. Taip. Išmokau šviesą išjungti jau. Gerai, gražūs medžiai. Tobuli tiesiog. Radom vieną popierėlį. Kas čia parašyta? Always watches no eyes. Blet, kaip tu gali matyt be akių? Vat kaip tu gali matyt be akių? Nu, karo čia pisa proto. Pizdėts. Va čia tai song. Va čia tai muzika. Pizda. Dabar bus nachui. Kurva išlįs, aš kaip šoksiu, kaip paravozas iš karto atgal. Jeigu jis išlįs, karo čia, aš galiu rėkti. Aš galiu taip rėkt, kad galiu prižadinti savo miegantį tėvą. Matau mašiną. Kol kas jokių paradozinių problemų nematau. Matau namą. Ai, čia. Čia, blėt, namas su mašina. Ką aš čia, nežinau, kas čia yra. Pisau, blėt, ateik, kurva, nachui, čia, blėt. Išpis toje pro šikną gaidytų. Blėt, čia jo mašina ir yra. Gal apmyšt ratą? Ai, nachui, blėt. Kur tu esi, baidyklė? Baidyklė, kur tu esi? Blėt, ratus sukinėjo aplink. Gražios padangos. Pisau aš ant to pydaro. Kur tu esi, mažvaikė? Šitas nebijau. Ką tu, kurva? Nori, blėt. Ką mi ha. A, gal griubėjau. Šiaip jis gražus. Van, jisai stovi. Nu, ko jisai žiūri į mane? Pėdikė tu. Mes tai padarysim, mes laimėsim, mes surinksim 8 puslapius. Man tai buvo, pavėjus su vienu ranką rašu SMS. Blėt, jis artėja. Mama! Blėt, kažkaip man čia nesiska tuos puslapius rinkti. Nu, ko tu žiūri į mane, pedofilė tu? Kaip Maksimos kasuose. Bėgam, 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 bėgam. Wow, wow, wow. Tik, tik tūsas. Turiu, tūsas vyksta, nieks nepyksta. Aš tik vieną puslapį surinkau ir dar vaikštau, kurio čia suku ratus. Aš nesituo, kaip kiti 8 kokį surinka. Kaip iš vis visą perina. Kai toks pidarastas su kojene ant galvos visus gaudo. Kurva, mink nakui, kur tu esi? Užknisa mane, taigi ateitų, pasisveikintų. Tai ne, blėt, stovi vietų kaip metis. Bėgam, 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 maratonas. Kur tas padla? Gal jau pasidavė? Aš gal gaimėjau, aš kaip man čia? Bėgam, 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 bėgam. Jeigu išlys iš priekio, tai... Kai aš dėsiu, man taip nepatinka, kai eini ir iš priekio, arba atsisuki ir jau kažkas stovi. Va taip kartą man ir buvo. Maždaug su ausinėm sėdžiu namuose. Buvo tamsu, sėdžiu lašiukai kažkokį CSS, man atrodo. Ir motinu žmonės stovi ir taip per petį. O aš toks, bliat, reikiu. Daviau ten, karočią, apsiskau, motina sako, tu gal debeilas ar kas tau yra, nu tai. Aš sakau, nu gal, nu būna, biškai mėgstu. Nu karočią, kur tas pėdikas? Jau nuobodu man daro čia žaist, karočią. Gal čia aš kokią padielką, jognu tą atsisučiu. Bėgam, bėgam, čia, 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 čia. Bėgam, bėgam, bėgam. Bėgam, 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 bėgam. O, jisai stovi. Jisai žiūri į mane. Jam nepatinka. Tai ir man nepatinka. Nu karočią, nu debilas, pasitrauktum, blėt, iš kelio, kur atidarėtum. Jognu tas, kur minkai čia varškėti, blėt. Aš su vienu puslapiu surinkęs bėgu kaip dalbajobas, karočią, čia ratus sukinėti. Pedofilas su kojine ant galvos mane vejasi. Kur jis yra? Bet nieko nerandu čia. Kažkaip, vapšė, no reaction čia, žaislo žaidimą. Jis, kuom jisai baisus, o kitiem aš nesuprantu. Kažkoks mano kaimynas baisesnis už jį. Ir kam šitą muziką? Galiu kokį, blėt, minėdą paleisti. Baisiau būtų. Kur tu esi? Valkata.
Eik tu nakui, blėdi. Pizda, kurva. Stoviu daslas. Bėgam, bėgam visi. Tuts, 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 piri, ruts. Anani, duri, duts, tuts, tuts, duri. Palį tvorą, laks tokį. Nu, kurva, kaip tas... Pizda, blėdi. Eik tu nakui.